Vova! Где? Зайди, Сайки! Ну, понял. Сайкас. А руку? О, капкадо! Гиркас тебе! Там транспорт не рукав! Вот и ходил, ты кейкес и как? Вот так как дарить? Киртам азартас разбас не было, и гиртас аж гири черкоти, и думаю, как хевра не котина сако, гричал. Ой, да райки уся рукит. Bet ar jūs žinot, kad rūkymas gali sukelti vėžį? Tai ką, žinau, bet čia jau retkarčiais kokį vienų kitų nikotinų užtraukit, tai čia nieko nepakenkia. Oi, bet geriau būti sveikam, nu, negu kažkokiam narkomanui. Tai ką čia, dar pavyzdžiui, dar klausyk, paimkit panelešinas, nevnėmų mergaitės, jos daugiau rūko negu mernai. Tai kas to situaciją daryt, man jūs paaiškinkit. Tai neparduot cigarečių reikia vaikam. Tai kam jos gali nuspirkti, taškuosi jau tvojimą tyra. Nu, o gal jūs parduodat vaikam? Ne, aš neusėjau tokiais dalykais. Aha, o iš kur gavot cigaretį? O, nušojau. Aha, iš vaikų gal? Tai gal, iš mergai, iš mergų. Tai gal galit patarti nerūkantiems kaip nuo nerūkyt? Nu, paprastai, dar reik pagalvot. Tam sako, reikia pagalvoti ir dar kartu pagalvoti. Tai gal nu pasakykit, išmestykit nuo ką nors. Toj. Šitą paprastai. Ką padarit? Jeigu nori kas mesti rūkyti, reikia eiti pas daktarą. Bet gal, o pas kokį daktarą geriausiai? O kuo žinau, reikia sako pas daktarų. O jei be daktarų? Leistrai niekas nepadeda. Nebent užsispyrimas nesavy. Užsispirsite rūkyk ir nerūkysi. Taip, dačiu, nu ja tave mus būti klausim. Gal kokį linksmą anekdotą, ką apie rūkymą? O, vienu žinau, apie rūkymus. Kas rūkymus galvoju? O, galiu dar papasakoju. Bet čia viškis akis mežadžiai bus. Taip, paprastai. Sako, no, kas rūkymus galvoju? Aš žinau šitų klausimų. Kas rūkymus galvoju? Nežinau. Mergos? Rūkymas ir mėgų čelpimas tai yra kurvų išmislas, kai kurvas išmanė rūkymų. O kas svarbiausia, pirmų cigaretį Europoje surūkė pirmą bobą. Sienas pagamino tabakų pas jais ir padarė, susiko to samakrūtkį, kaip sako, dzūkai, samakrūtkį. Nu va. Tai nebybis nebūtų ir cigarečių. Jo, tai gal teisingai sako, va. Ką čia dar? Tai dar ką, nu, papasakyti apie tas cigaretės. Ja, žinau, čia papasakot. Anekdota ko? Sakau, čia gali dar papasakot. Ar tai ne gal kokia, nerūkyk, nerūkyk. Nežinau, čia, jūs galvokit, kai jūs čia ką nors kažklausinėjate jums. Pasaugau, aš nekeikit papilvavį. Radžiūnai, nemetimės, nežadimės trūkyti. Bandysim, laimį. Bandysi? O... Šitą, ar eina dažnai su vaikais rūkyti, ar matote, tik net už mokyklos nurūko vaikai? Einu su iki iš darbo, biški drūtai padaris. Žiūrų, kurra mergos, kokia 14, nebo 13 metų, už kampo sojais bamsi. Sakau, mentai tražuoja, bėgit, kokie čia mentai čia galima rūkyti? O tai kam tu sakau, čia galima rūkyti čia? Negalima, teritorija, na, negali mokyklos teritorijoje rūkyti. O viešoj vietoj tada galima, bet ir durmės klausimus, ar ilgai bus galima rūkyti. Nu, tai aišku, ačiū jums. Patys sėkmės nerūkyti. Ir vaikam nepirkit cigarečių. Ką per? Geriau viena čerka, negu viena cigaretė. Geriau litras, štams aš gerti, negu pakelis cigarečių surūkyti. Taip, viso gerai. Baigim.